Naudingiausiu BetSafe LKL gruodžio mėnesio žaidėjų pripažintas Klaipėdos Neptūno puolėjas Edgaras Želionis. Jo vedamas Uostamiesčio klubas laimėjo visas 5 mėnesio dvikovas. Ypač galingai Edgaras žaidė pirmose ir paskutinėse gruodžio rungtynėse su Lietkabelio ir Vytauto komandomis. Tuose susitikimuose Želionis rinko po 31 ir 28 naudingumo balus. Iš viso, gruodį krepšininkas vidutiniškai pelnydavo po 13 taškų, atkovodavo po 7, perimdavo po 1,5 kamolio, atlikdavo po 2 perdavimus, blokuodavo po 1 metimą ir rinko po 19 naudingumo balų. Puolėjas sumetė visus 5 baudų metimus, o dvitaškius metė net 75% taiklumo. SIL Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 17-18. Klaipėdoje. Bilietus platina Bilietai LT.